возле друг. Galima tą laikraštį. Bratus, tu sėdėčiau.
Lietuvos himną. O mes visi labai kviečiam
Na labai jauną, labai žadą mergaitę, Gabrielę. Prašom, Gabrielė. Prašom, Gabrielė, ir šiltai sutikite ją. Šitą mūsų skandavimą Seimas jau išgirdo. Ir kažkam ten jau Jūs aukojote 3 eurai, 5,
20 eurų. Skirtingai, ką rašė žiniasklaida, kad mus remia ambasados Rusijos, mus remia Ukrainos struktūros. Pats finalas šitą maršui vadovauja, galiu pavardę paminėti, tam tikras asmuo, kuris sėdi kalėjime ir taip toliau. Tai dėkoju jums palaikymą ir tikiuosi, kad jūs visi eisite paskui mus, kol mes pastatysim valstybę į savo normalius pamatus. Ačiū jums visiems. Po šeimininko visada žodis suteikiamas svarbiausiam pagal rangą žmogui. Į tautą kreipiasi Lietuvos Respublikos prezidentas Jo Ekscelencija Gitanas Nausėda. Dėmesio į ekranus. Brangieji, Lietuvos valstybė savo valia ir išmintimi šimtmečius kūrė mūsų tauta. Todėl jos balsą privalome girdėti. Nereikia bijoti žmonių, net jeigu jie yra tik tie pavargę. Pykstamės, taigi kažką darome ne tai. Vadinasi, pasirinkome ne tą kelią kalbėtis. Arba nesikalbėjome iš viso, nes negirdėjome vieni kitų. Pastarosiomis dienomis girdėjau sakant, kad klausti žmonių nuomonės yra blogai. Neba ne taip supras, arba iš viso nesupras klausimo. Aš galvoju kitaip. Mūsų žmonės nusipelno būti išgirsti ne tik kartą per 4 metus. Mes privalome girdėti jų nuomonę esminiais visuomenės gyvenimo klausimais. Nes be to neįmanomi sprendimai demokratinėje valstybėje. Žmonės iš įvairių Lietuvos kartų šiandien renkasi Vilniuje. Nes nori kalbėti apie tai, kas jiems svarbu. Šeima, darbą jas. Prisipažinsiu, jeigu laukite vis dar padarą. Taip turime vaiką pinigus, vienkartinės išmokas. Plačiau atveriame švietimo galimybės nepasiturinčių šeimų vaikams. Tačiau jaunos šeimos susiduria su milžiniškomis problemomis, derindamos darbą ir vaikų auklėjimą. Ypač dabar, kai pandemija baigia išgręžti mūsų kantrybę ir jėgas. Valstybė privalo jums padėti. Motinos dienų išvakarėse turėjo garbės įteikti apdovanojimus nuostabiausiems auginančiams savo vaikučius ir dovanojančiams širdies ir nuoširdžią šeimą kitų šeimų vaikams. Mėlėjai,
Turiu prašymą ir jums. I know. I didn't know something funny. Давай все, только посмотрите.